Klaza. Isaac Klaza, the three. Got it! Linas Klaza for three. Linas Klaza. Vienas talentingiausių, charizmatiškiausių ir žymiausia pėdsaką krepšinėje palikusių lietuvių. Galima tik įsivaizduoti, kiek asmeninių ir komandinių laimėjimų jis dar galėjo pasiekti, jei ne karjeros pabaigoje patirta kojos trauma. Dėl jos Kleizos kelias profesionaliame krepšinėje baigėsi vos 30. Tiesa, tai, ką spėjo nuveikti ir kuo pasižymėjo šis žaidėjas, jį jau pavertė legenda. Vieninteliu tokiu. Niekas kitas niekada Lietuvos istorijoje jaunimo rinktinėse nefiksavo tokių vidurkių kaip Linas Kleiza 2003 pasaulio jaunimo čempionate. Per rungtynes pelnydamas po beveik 30 taškų, jis iki šiol išliko rezultatyviausių visų laikų lietuvių jaunimo rinktinės turnyre. Daugiau nei 29 taškų ir beveik 9 atkovotų kamuolių vidurkį Kleiza fiksavo pasaulio vicečempionais tapusioje rinktinėje, kurioje tuo metu žaidė perspektyviausi meto žaidėjai – Paulius Jankūnas, Steponas Babrauskas, Jonas Mačiulis, Artūras Jomantas bei Darius Šilinskis. Iki maksimalios šlovės Graikijoje vykusiame jaunimo pasaulio čempionate Kleizai pritrūko tik aukso medalio. Finale lietuviai neatsilaikė prieš 35 taškus supurčiusio Andrew Boguto atstovaujamą Australiją. Kaip ten bebūtų, joks kitas lietuvis jokiame oficialiame rinktinių turnyre nei prieš tai, nei po to nebuvo surengęs tokio dominuojančio polimo šou kaip 18-metis Linas Kleiza 2003-aisiais. Nors Domantas Sabonis ir Jonas Valančiūnas NBA lygoje demonstruoja įspūdingus rodiklius, o Šarūnas Marčiulionis, Žydrūnas Ilgauskas ir Arvydas Sabonis stipriausioje planetos lygoje paliko labai ryškų pėdsaką, nei jiems, nei kam nors kitam vis dar nepavyko pagerinti Lino Kleizos pasiekimo. Prieš beveik 14 metų 2008 vasario 17 Denverio Nuggets puolėjas į Utah Jazz krepšį supurtė 41 tašką. Denveryje Kleiza nenublanko net šalia tokių superžvaigždžių kaip Carmelo Anthony, Markusas Camby, J.R. Smithas, Nene Hilario, Kenyonas Martinas, Chauncey Billupsas ar Alnas Iversonas. Du pastarosius sezonus Nuggets ekipoje jis fiksavo dviženklį rezultatyvumą. Wow, 2008-2009 sezonas buvo labai solidus tiek Linui Kleizai asmeniškai, tiek visai Nuggets organizacijai. Komanda NBA vakarų konferencijos finale žaidė su Lakers ir, kaip sako pats Kleiza, turėjo realius šansus ne tik žaisti didžiajame finale, bet ir tapti čempionais. Vis dėlto net ir po tokio sėkmingo sezono Kleiza paliko NBA ir pirmą kartą karjeroje profesionalaus žaidėjo kelią nusprendė tęsti Europoje. To priežastis tiesiog neatmetamas Pirėjo Olympiakos pasiūlymas. Graikų milžinas lietuviui per 2 sezonus pasiūlė uždirbti apie 10 milijonų eurų. Atidirbo? Dar ir kaip. 2009-aisiais Pirėjo Olympiakos tiesiog išdaužė ir ištaškė Eurolygos žaidėjų turgų, pranešdami, jog į jų klubą iš NBA keliasi žaisti Linas Kleiza. Čia jis stojo į vieną kompaniją su tokiais žaidėjais kaip Teodoras Papalukas, Joshas Childresas, Nikola Vujčičius, Patrikas Beverly, Milošas Teodosičius ar Sofoklis Korcijanitis. Akivaizdu, kad tokios Olympiakos investicijos, kurių didžiausia buvo Linas Kleiza, tuo pačiu reiškia ir vienintelį uždavinį – laimėti visur, visada ir viską. Vis dėlto Pirėjo klubas tą sezoną laimėjo vieną titulą iš 3 – Graikijos taurę. Graikijos lygos finale 1-3 Olympiakos pralaimėjo amžinam varžovui Atėnų Panathinaikos, o Eurolygos finale nepavyko įveikti Barcelonos. Nors iki klubo visapusiško triumfo pritrūko, Kleiza tą sezoną Europoje dominavo taip, kaip joks kitas lietuvis niekada anksčiau. Iki šios dienos Linas išliko vieninteliu lietuviu, laimėjusiu rezultatyviausio Eurolygos sezono žaidėjo apdovanojimą, pavadintą legendinio Alfonso Fordo vardu. Eurolygoje Kleiza fiksavo 17 taškų 7 atkovotų kamuolių ir 18 balų vidurkį. Per visą sezoną buvo tik vienerios rungtynės, kai jis nesurinko dviženklio taškų skaičiaus, įskaitant tiek Eurolygos pusfinalį, tiek finalą. Ryškiausia Europos krepšinio puolimo figūra vėl buvo tiesiog pasmerkta grįžti į NBA. Bet prieš tai, vasarą, dar užsuko į Turkiją. Ten juk su Lietuvos rinktine pasauliui šitą parodyti reikėjo.
Magiška 2010-ųjų Lietuvos rinktinė vėliau lyginta su 300 spartiečių dar iki šiol kiekvienam krepšinio istruoliui kelia tik geriausius prisiminimus. Į Turkiją vyrai buvo išlydėti be skambių šūkių, aukštų tikslų ir daugybės ryškių žvaigždžių, o grįžo su iki šiol didžiausių laimėjimų pasaulio krepšinio čempionato istorijoje. Ir akivaizdu, be Lino Kleizos to padaryti nebūtų įmanoma. Jau 2007-aisiais Linas buvo vienas rinktinės lyderių bronzinėme Europos čempionate. Vėliau, 2013-aisiais, jis ves Lietuvą iki Europos krepšinio čempionato finalo, bet tai, kaip jis žaidė 2010-aisiais Turkijoje, buvo fenomenalu. 19 taškų ir 7 atkovotų kamuolių vidurkį per 9 čempionato rungtynes fiksavęs Kleiza tapo neprilygstamų rinktinės vedliu. Rezultatyviausią čempionato mačą Linas sužaidė pačiose svarbiausiose turnyro rungtynėse. Mače dėl bronzos į serbų krepšį jis sušėrė 33 taškus, atkovojo 7 kamuolius, perėmė 3, bet liko 4 rezultatyvius perdavimus. Lithuania, one of the rare countries where soccer isn't the first love. Linas Kleiza having a huge day. Tokie Kleizos rodikliai buvo įvertinti ir pasaulio čempionato organizatorių. Kartu su Milošu Teodosičiumi, Hedo Turkoglu, Kevinu Durantu ir Luisu Skola jis buvo išrinktas į elitinį turnyro penketą. Kleiza iki šiol yra vienintelis lietuvis, sulaukęs tokio įvertinimo. Kleizos unikalumas užkoduotas ir jo karjeros žemėlapyje. Per visą Lietuvos istoriją nėra kito rinktinės krepšininko, kuris per karjerą nebūtų sužaidęs jokiame profesionaliame mūsų šalies klube. Žinoma, galite besti pirštus į Prano Lubino ar Felikso Kriaučiūno laikus, bet tuo metu profesionalių klubų apskritai nelabai buvo. Antrų tokių žaidėjų po Kleizos galėtų būti nebent Domantas Sabonis, bet jis gimė ne Lietuvoje, mūsų šalyje gyveno labai trumpai, o ir karjeros dar nebaigė. Kleiza, būdamas vos 16, išvyko į Jungtinės Amerikos valstijas, ten baigė vidurinę mokyklą. Vėliau žaidė Misūrio universitete, kuriame demonstruojamas žaidimas garantavo pirmojo rato šaukimą NBA. Portland Trail Blazers select Linas Kleiza from Lithuania. Stipriausioje pasaulio lygoje Nuggets ir Raptors komandose jis iš viso žaidė 7 sezonus. Dėja, po 2011-aisiais patirtos kelio traumos, jis taip ir nebegrįžo į turėtą formą, o karjerą NBA baigė 2013-aisiais Toronte. Nepaisant to, kaip pats krepšininkas sako, net ir vieną koją, jis dar porą sezonų rungtyniavo elitiniuose Eurolygos klubuose – Stambulo Fenerbahčiai ir Milano Olimpijoje. Tiek geriausiais savo laikais, tiek ankstyvame karjeros saulėlydyje, Linas Kleiza Lietuvos klubams buvo tiesiog neįperkamas žaidėjas. Be klubinių, tarptautinių ir asmeninių pasiekimų Kleiza iš daugybės krepšininkų dar įsiskiria iškalbą ir dėmesį kaustančią charizmą. Dar nuo jaunimo rinktinės laikų buvo galima pastebėti, jog klausytis Kleizos interviu ir pasisakymų bus labai įdomu. Kokie planai tavo asmeniškai? Ką galvojai pasiekti? Kada, kur, kurioje komandoje žaist? Nežinau dar, nieko negalvoju dabar apie tai. Legendomis jau tapo tiek Kleizos pasisakymai apie Guogą. Svarbiausias žmogus Lietuvos krepšinio yra Guoga. Tiek apie Spraitą. Mes asmeniškai tikrai negeriam, nieko nedarom ir... Tikrai išgeriam po Spraito butelį ir tiek. Ne, ne, tikrai ne. Mes geriam tik tai Spraitą. O kas? Dabar Linas Kleiza savo iškalbos sugebėjimus demonstruoja krepšinio tinklalaidėse, tačiau prie mikrofono, net ir tiesioginėme eteryje, Linas jau seniai nėra naujokas. Dar 2011-aisiais dėl traumos negalėjęs atstovauti Lietuvos rinktinei, Kleiza prisijungė prie Roberto Petrausko ir tapo vieninteliu NBA lietuvių ir aktyvių krepšininku, kada nors komentavusiu Lietuvos rinktinės rungtynes. Petrauskas iki šiol tikina, kad tokio gero porininko savo komentatoriaus karjeroje taip niekada ir neturėjo. Štai tokią asmenybę krepšinio aikštelėje stebėjome gerą dešimtmetį. Panašu, kad dar ne vieną dešimtmetį stebėsime jį ir už aikštelės ribų. O dabar lauksime ir jūsų pastebėjimų. Sakote per daug panegirikos, sutirštintos spalvos, o gal kaip tik kažką praleidome? Susitikime komentaruose. Ir kalno mūrai, jo...